Ketvirtadienį sausio 12-ąją paskelbti šių metų šauktinių sąrašai. Juose apie 32 tūkstančiai jaunuolių. Iš viso šiais metais 9 mėnesių tarnybai bus pašaukti 3828 jaunuoliai. Karo tarnybos atlikti asmenys bus kviečiami nebūtinai pagal eilės numerį esantį sąraše. Pirmiausia šaukimų sulauks jau buvusieji sąraše ir atlikusieji šaukimo procedūras dar 2022 metais. Toliau eilės tvarka eis į sąrašą įtraukti nauji karo prievolininkai. Prie kiekvienos pavardės bus nurodytas tikslus terminas, iki kada reikia susisiekti su paskirtu regioniniu karo prievolės ir komplektavimo padaliniu. Karo prievolininkai į nuolatinę privalomąją pradinę karo tarnybą šaukiami nuo 18 iki 23 metų. Studentams tarnyba yra atidedama iki studijų pabaigos ir šaukimas vykdomas iki 26 metų, bet ne ilgiau kaip iki kitų kalendorinių metų pabaigos po studijų baigimo ar nutraukimo.